žinai, ten aš galvoju, kas čia darosi, žinai, sėdžiu pas juos, tylu iš pradžio, žinai, nu, pridėjo valgyti man viską, sėdžiu kaviniai ten štalo, žinai, vaikšto žmonės tokie, žinai, kažkur praeina signalas, kitas praeina, vėl signalas, žinai, telefono, galvoju, kas čia darosi, žinai, pas mane tai nieko nebuvo, žinai, paklausiu, sako, čia sako, vienas antras, žinai, pradėjo eit žmonės, sako, audra artėja ir gali būti su ledukais, gali būti čia labai smarkiai. Nu, aš greitai tada išėjau, žinai, iš kavinės į lauką, žinai, eina moteriškė, žinai, sako, gal gali, sako, man tašę panešti, žinai, ko labai sunkiai užsidėjau tą tašę, žinai, nešu, žinai, į kiemą atnešiau ją, žinai, sako, kas čia yra, žinai, sako, asturūkštis, jo, sako, čia padėk, sako, aš toj. Atsidarė bonką, žinai, jinai papylė vieną bonką ant asfalto, pastatė. Įsivaizduoja atstovo, tiesiog paėmė ir papylė ant gatvės. Dar vieną papylė. O žinai, tas kvapas. O sakau, dėl ko? Sako, toj debesis įsisklaidys, aš bandysiu sustabdyti audrą. Audrą? Jo, nu, jie taip daro ir jų žmonių ten yra daug, žinai, čia kaip sekta, aš nesuprantu, žinai. Tai jie tai daro dėl to, kad oras geresnis būtų, ar kaip? Jo, jie sako, kad išpila astą ir tada tas astas sugraužia chemiją. Sako, užtenka dviejų butelių maždaug ant miesto vienai dienai ir sako, geresnis oras, mažiau lyja lietaus, supranti. Jo, ir jų yra grupė, vadinasi, valom dangų, kaip sekta, žinai, aš galvoju, jau jie ten kvaiš, žinai, biškį suprotų negerai. Ir įsivaizduoja, jie susirenka tenai, ten ta, kaip sekta, žinai. Ir pasakė, pamatysi, sako, pamatysi, audros nebus. Nu ir ką galvoji, žinai, aš tada, žinai, ir ten per žiniasklaidą, žinai, įsiuntinėjo žinutės, jau viską, žinai, kad audra bus, viską jau pasakė, jau čia jau pasiruoškit, tam bus ateina, žinai, ledai kris, žinai, viską. Visi, žinai, ant mašinų įsidėjo kilimų, žinai, pasitėsi, viską, kaldras, pilni kiemai buvo išklotų mašinų, žinai, greitai visi susibėgioja, žinai. Sutvarkė, žinai, visi įsitempė. Nu, vis tiek, žinai, dar ta audra turi ateiti. Nu ir kas neužsidengė, staigi greitai išbėgo lauką, žinai. Greitai, žinai, užsidėjo tas mašinas, įsidengė stiklus, viską, žinai, kad nesudužytų ledų, žinai. Pasiruošėjau viską. Pilni kiemai, žinai, kilimų, kaip Turkijoje, žinai. Nu, pasiruošė. O audros nebuvo. Kažkokią sektą įsivaizduoju, moterim audrą sustabdė. Ir įsivaizduoju, papylė asto, susirinkė ją, žinai, ten susirinka, susirašė viską, pašpylė, pagarina, vėl papylė. Aš žiūriu, galvo, ką jie čia daro. Sako, audrą stabdom. Ir tu įsivaizduoju, ir iš tikrųjų audros nebuvo. Kelis tinklalapius atvengė paskiau, nes jie neteisingai pranešė. Ir žiniasklaida paskiau pasimetė, rašo, čia Lietuvoje dingo audra. Ten dingsta milijonai, supranti, o dabar dar ir audra dingo. O tie keikiasi labai, žinai, nes kilimus, tai, žinai, šlapius reikia neš namo, žinai, sunku, žinai, dar jeigu kas galvoja, po velnių, žinai, netikėsim daugiau tą žiniasklaidą, į penktą aukštą, žinai, užsinešti, ką tu galvoji, žinai, biški, žinai, reik sveikatos turėt, priduso, žinai. Nu ir, žinai, baigėsi, o paskiau ten dar kartą bandė pranešti, žinai, dar apie vieną audrą, sako, eikit velniop, sako, jau netikėsim daugiau jūsų žiniom, žinai, nes nesąmonė šneka, žinai. Ir žinai, sinoptikai paskiau, žinai, sako, Lietuva apie, sako, Lenkijoje palyjo, audra buvo, Latvijoje audra buvo, a Lietuva apie, žinai, audra. Nu kažkaip, žinai, šonais apie, peržuko, žinai, įsivaizduoju. Peršako, jo, jie taip įrašė, sakyt, kad
kad dingo kažkur audra, visur buvo, Lietuvoje nebuvo. Kažkokia tai sektantų grupė. Sosų bankelėm įsivaizduoju. Aš daugiau, žinai, tokių dalykų įdomių nesugirdėjęs. O tai jie, čia sena grupė, jo, jų ten yra nemažai ir susitinka ir, ir tokie patingi žmonės atrodo, žinai. Ir įsivaizduoji. Tai Dubajuje, žinai, paskendo visi ten. O kažkokia Lietuva, žinai, paėmė ir pastatė Vilnius ant kojų, žinai, keturiom. Aš, žinai, esu nustebęs iš vis ties tais lietuviais, tai...